Tai treneri, visų pirma, tada apie švarką ir pirmos mintis apie rungtynes. Apie švarką nesuplyšo. Šilta, šilta, gera, gera, gera kova, gera emocija ir pasidarė šilta. Tai gal taip apie švarką, o apie rungtynės labai gaila galo, aišku, nu, čia turbūt nieko naujo nepasakysiu. Pirmavom, atrodo, kontroliavom visą antrą pusę tas rungtynės ir galėno priėmėm kelis neteisingus sprendimus. Nu ir gavom tą metimą, bet manau, kad ten tas pats lūžis įvyko ne su tuo metimu. Paskutintas metimas sėkmė, mes įmetėm nuo lentos Lekūnas, įmetė ir Vinalesas, bet pati paskutintos dvi minutės tikrai nebuvo sužaistos brandžiai ir dėl to tenka pripažinti Lietkabelio pergalę. Bet šiandien, išskyrus jeigu tai, kad pralaimėjimas, kas yra pats svarbiausias dalykas, tikrai neblogas buvo darbas gynybai. Manau, kad daug ką norėjom padarėm. Vinalėso metimai 16-5, tai tikrai yra geras dalykas mums. Masiulio 8-1. Tai kai kurie buvo forsuoti, privertėm juos mes, kai kurios, aišku, Masiulis laisvas metė. Bet šiaip ta komandinis darbas gynybai, koncentracija, tikrai patiko ir reikia už to kabintis ir nenuleis galvų dabar, nu, suprantam, pralaimėjom, bet turim žiūrėti kitas rungtynės, aišku, svarbiausia bus dabar atsigauti fiziškai, nes yra žaidėjai žaidė virš 30 minučių, aišku, čia yra tos 3 dienos iki sekančių rungtynių, tai manau, kad viskas bus gerai. Dar žiūrint nuo pradžių, varžovai labai gerai pradėjo rungtynės, ką pasakėt per tą pirmą minutės pertraukėlę, kas leido neleis varžovom pabėgti? Žinot, gal tas pradžia, aš negaliu sakyti, kad mes taip nuspėjom, kad tai bus, bet tu jauti, kad taip gali būti, todėl kad mes nežaidėm pakankamai ilgą laiką, taip Lietkabelis turėjo ir taurės rungtynės, o mes nuo 9 dienos jau nežaidė. Tai vėlgi tos per treniruotės tu neišgauni to paties greičio, to pačio intensyvumo ir tos pačios galų gale kietos gynybos. Mes žinom, kaip Lietkabelis kietai ginasi. Labai nustebau dabar tik tai pamatęs tą protokolę 32 mestos baudos Lietkabelio ir 13 mūsų. Labai nustebau. Iš tikrųjų, mes tikėjomės, kad turėtų būti, jeigu net virkščiai, tai bent jau tikrai netoks didelis skirtumas, nes atrodo, jie agresyviau žaidžia gynyboj negu mes. Bet šiandien tikrai turiu pripažinti, kad agresyvumo buvo ir pas mus ir kartais, aišku, Buvom per agresyvus, kvailai gal kai kuriuose momentuose ir davė mesti baudos metimus. Tai gal toks tas minutė pertraukėlė tokia buvo nuramint žaidėjus, nes tikrai jautėsi, kad mes tokie norim visur lėkti, bėgti, o nenaudojom daugiau proto, naudojom tik tai kažkokią tai emociją, tą užsivedimą, nes tikrai komanda šiandien buvo užsivedus, norėjo laimėti ir manau, kad tą rodė aikštelį, gaila, kad to nepavyko padaryti. Pirmuose dviese tarpusavio mačiuose taip nekaip atrodydavo antrose rungtynių pusėse, kas šį vakarą leido nesubirėti antroji dalyje? Taip, manau, suprantat, kad mes tą akcentuojam, kad Lietkabelis trečiam, ketvirtam kelinį išeina su dar didesnė energija ir su dar kietesnė gynyba, tai aš manau, kad trečiam kelinį mes labai gerai to pasinaudojom, atsirado ir dvių, atsirado tų laisvų metimų. Kitas dalykas, jie naudoja šiandien tokią netradicinę savo gynybą, kur tikrai ilgą laiką jau nenaudoja, yra tik tai pradžioj sezono, daugiau treneris Čianakas pernai naudojo tokią gynybą, kaip ir aikštė perinai asmeninė ir ten su daugiau keičiasi šiek tiek kitaip negu ta paprasta gynyba, kur keičiasi visi naginamieji. Tai ir kažkiek tai radom spragų, ko antram kelinį, gal sakyčiau, užstrigom prieš tą gynybą, o trečiam ketvirtam kelinį mes rasdom, atrodo, tą gerą metimą. Aišku, pataikymas, žinot, ir akysė stovi ir Branko, ir Arvido tie keli metimai iš 3 taškų prie plus 5, plus 7, kur galėtum, atrodo, uždaryti rungtynės ir laisvinę pataikę, bet niekada negalėjau pykti ant žaidėjų dėl pataikymo ir negaliu pykti dabar. Dar grįžtant į tuos pirmus du mačius, atrodė galbūt, kad kiek trukdavo kovingumo tiek pirmose, tiek antrose tarpusavio rungtynėse. Kiek šį vakarą esat patenkintas tuo nusiteikimu, tom emocijom? Manau, kad paminėjau, kad labai geras buvo užsivedimas, tokie jautėsi darbas treniruotėse. Tokie, žinot, mes, aš sakau,
Jau minėjau ne kartą, mums tas gruodžio mėnuo, kai buvo tas COVID-as, pas mus beveik visi jau žaidėjai prasirgė ir gavosi vienu metu, tai mūsų tas išėjimas, grįžimas atgal labai skausmingas buvo. Ir tada gaunasi tau fiziškai sunku, tau rezultatas netoks, kokio tu nori, tada ir emociškai sunku. O dabar turėjom laiko, gavo žaidėjai porą dienų ir laisvų, šiek tiek pakeitėm aplinką, pasportavom daugiau su fizinio treneriu. Ir, nu, ta prasme, žaidėjai, kaip antrą dalį sezono pradedam, tikime su geresnė nuotaika, geresnė, aišku, fizinė kondicija tikrai. Ir tikimės, kad už šitų rungtynių kabintis ir dar gerint žaidimą. Kiek apsunkino viską ta penkta mygo pražanga trečiam keliniai? Na, žinot, nu, ta prasme, prasidėjo rungtynės, atrodo, po vieną netektį turėjom. Taip, Paulius pas mus, Gagičius pas juos. Bet mums tas, vėlgi, nu, amygo iškritimas reiškia, kad mes žaidžiam iš vis be tipinio centro, tik tai su Želioniu, o ten vis tiek yra Maldūnas ir mes pajutom tą, kad kai pradėjom, turėjom keistis ginamaisiais, Maldūnas atkovojo kelis labai svarbius kamuolius polime, išprovokavo kelias pražangas, nors aš tikrai nežinau, kaip mokin dar žaidėjai atitverinėti didesnį esantį žmogų. Kur manigatas atitvernėjo, atrodė, kad labai teisingai atitverinėjo ir jam užšoko nugaros. Tai manau, kad tas amygo iškritimas, nu, dėl kamolių atsiliepė ir buvom priversti gintis visai kitai. Ar ruošdamės rungtynėm nesitikėt, kad bent kiek nors Masiulis žais penktų numerių? Tikėjomės, ne, tai normalu, kad supratom, kad bus šiek tiek kitokia rotacija pas Lietkabelį, tai kad Stumsis ar Lipkevičius ar Barnesas, daugiau Barnesas, kai buvo per rungtynę su Taurės rungtynės su Juventusu, kad Barnesas žaidė ketvirtų, Lipkevičius trečių, kad žais Venskus, Masiulis penktų ir taip toliau, tai šitą kaip ir atrodo tikėjomės, bet žinot, šiandien ryte per pamėtymą sužinojom, kad Petrilevičius nežais. Tiksliau, sužinojom jau galutinį prieš pat rungtynės, atėjus jau į salę, pasikalbėjus su jo, kokia yra jo ta sveikata, sužinojom, kad jisai nežais. Tai planas tikrai mūsų keitėsi su lik rungtynių pradžia, tai kažkiek tas išmušė, bet aš nenoriu teisintis, kaip sakiau, Lietkabelis neturėjo Gagičiaus, mes neturėjom Petrilevičiaus, tai gal tas, kad mūsų labai daug žaidėjų išsibaudavo ir galėjau liko tik tai tie penki žmonės, plus, aišku, jaunimas ir tai gal tiek. Rungtynių pabaiga, turbūt paprasčiausiai tiesiog pritruko jėgų jau. Ne, žinot, su nuovargiu ateina blogi sprendimai, tai gal jeigu žiūrint iš tos pusės, taip, bet aš manau, kad vis tiek mes galėjom solidžiau sužaisti, galų gale aš nenoriu kalbėti apie žaidėjus vien, apie save patį, tarkim, trenerius mus, tarkim, gal taimautą minutės pertraukėlę anksčiau reikėjo paimti, derinį kitą pasakyti, tai žinot, čia labai lengva būtų sakyti, taip, žaidėjai pavargo, mes dėl to pralaimėjom, bet mes esam komanda ir visi turim prisimti sprendimą, tą atsakomybę dėl pralaimėjimo. Kaip manot, kad ar net ir pralaimėjęs rungtynės, tai vienas geresnių jūsų mačo šiame sezone? Sunku dabar vertinti, kai pralaimi rungtynės, tai atrodo tokia ta viskas tokia pilka spalva. Kaip sakau, aš iškart galiu, nesvarbu, kaip pasibaigė rungtynės, kovojimas, tas noras ir tų dalykų tam tikrų išpildymas, ką akcentavom ir ką dirbom paskutintas tas vat, kelias savaitės per tą langą, tai iš tikrųjų yra džiuginančių momentų, bet nu, ta pergalė jinai būtų labiausiai džiuginantis dalykas daugiausiai, o šį kartą pozityvo yra, bet dėja daug didelis negatyvas dėl pralaimėjimo. Ir pabaigai užsiminėt apie Petrilevičių, kiek ilgam iškrito iš rikiuotės? Nemanau, kad ilgam, nežinau, jeigu atvirai nenoriu ryšti spėlioti, tiesiog ten tarp šonkaulinis uždegimas, jeigu aš teisingai mediciniškai išsireišiu, tai ta prasme, jis vakar pilnai sportavo, atrodo viskas sveikas, šiandien ryte pradėjo treniruoti ir vidury treniruotės suskaudo nugarį. So, coach, first of all, congratulations with victory. What did you tell your players in the locker room after the game? Just congratulate them. I congratulate them. Now it's very tough to win here in Pasvalis. I remember a few games when they kill us, and now we won here without our three starting five players. Start without Gagic and immediately in the beginning of second half without Normantas and Lipkevičius. Very good start today. What happened later after that good first minutes? Okay, we cannot win here in just in the first few minutes. After that they made some tough shot, especially Lekunas
Šišnus, even Manigat, and of course we expected that we will not win here in the first few minutes, but we didn't give up in very tough situation. We were down almost whole second half. We didn't give up, and one more time, congratulations to my guys. How it was hard to rotate your players today without Georgi Gagić? Okay, with Georgi we had some Venskus, Maldunas, Masiulis, but without Manorlantas and Lipkevičius, it was very easy to rotate. You don't have rotation. So. Are you happy about Venskus' performance today? No, it's not enough time to say about individual game. I'm very happy because of that win, and we will continue to fight. In third quarter, Pieno Žvaigždės started to control the game. What happened? It happened that we played without Normantas, Lipkevičius and Gagić, and we didn't have at all a low post game. With Normantas, we lost our creation. Lip is our most experienced player, so but at least we didn't give up, and for us, maybe the most important victory this year, this season. If I'm correct, you had -7 in the fourth quarter. What did let make you a comeback in the last moments of the game? We played zone defense. We had problem with the defensive rebound, and but the most important thing, like one more time, we show character, team spirit, and Vinales, he missed 6 in a row, and at the end he made 2 important threes, and that's it. Do you know more about those injuries? No, I don't know. It's too early. From that moment, it's not look good. But okay, we will see. We will keep fighting. And the last question, what is Gagić's situation? We are waiting final exam on Monday, and we will know something more Monday.